Sveiki, su jumis sveikinasi laida Kryptis LT, kurios metu garsi dainininkė, dizainerė ir žinoma socialinių tinklų influencerė Guda Alijeva, keliaudama po Lietuvą supažindins jūs, kokie turtinga žmonėmis ir pasiekimais yra mūsų šalis. Šiandien laidoje matysite 20 metis Rokas Galvonas, virtuvės šefas turintis 3 nuosavus restoranus. 16 metų susirinkęs ten dokumentų krūvą ir eidamas į teismą su savo advokate, prisiteisiau savo pilnametystę. Wow. Metusi muzikinės grupės vadybininkės darbą, Agnė tapo zumbos trenerė Kauno rajone. Į antrą kartą aš gaučiau galimybę vėl turėti merginų grupę, tai aš gal būčiau šiek tiek griežtesnė. Martino ir jo akordeono tandemas pavergė visą pasaulį. Nes žinot, ko jie paprašė princas manęs, kad aš pagročiau kažką lietuviško. Pirmasis mūsų pasakojimas apie jauniausią Lietuvos virtuvės šefą ir verslininką, kuris pirmąjį restoraną atidarė būdamas 16 metų. Šiandien Guda lankosi Ukmergės rajone automagistralyje Vilnius Panevėžys įsikūrusime Domi restorane, kurio šeimininkas virtuvės šefas Rokas Galvonas. Restorane darbų įkarštis, tad Rokas pakviečia Godą į virtuvę prisiliesi prie savo kurtų šedevrų. Ir aš dirbu, darau, oi bus kaip skaniai, iš tų klientų dvigubai. Didžiąją dalį patiekalų dėliojam rankomis ir pincetais. Ten jau, kur yra prabangus patiekalai, kur yra labai daug taškelių, daug įvairių sudėdamųjų dalių, viską dėliojam su pincetais. Išpilsim padažiuką, paprašysiu tavęs uždėti žirnio daigelius. Kur? Rodysiu tuoj. Aš užpilu spanguliu ir raudono vyno padažiuką. Čia yra antiena, čia yra kiaulienos išpila. Tai kągi, patiekalai mūsų baigti, duok 5 ir keliaujam į salę. Ukmergiškis Rokas Galvonas, kurio vardas dar prieš keletą metų nuskambėjo visoje Lietuvoje, būdamas 15 metų moksleivis gamindavo maistą įmonių šventėms, o sulaukė 16 iškovojo teisę atidaryti savo restoraną. Šiandien jaunasis verslininkas turi ne tik konditerijos kepyklėlę bei išvažiuojamųjų banketų virtuvę, bet ir valdo 3 skirtingus restoranus Lietuvoje. Pirmasis Roko restoranas yra įsikūręs Taujėnų dvare Ukmergės rajone, kitas Anykščiuose, o trečiasis Domi – Vilnius Panevėžys automagistralyje. Ukmergės rajone, kur šiandien ir lankosi Guda. Kaip gimė meilė maistui? Na, iš tikrųjų gaminau nuo pat vaikystės, man tai niekada nebuvo svetima. Mėgau gaminti nuo mažų dienų, atsimenu, dar nemokėdavau rašyti, tai receptus piešdavau iš televizoriaus. Ir turėjau nuostabią močiutę ir turiu nuostabią močiutę, kuri man leisdavo gaminti. Tai ta aistra maistui nebuvo, kad iš kažkur. Jinai buvo nuo pat vaikystės, nuo pat mažų dienų. Sunku patikėti, bet jau būdamas 5, Rokas gamino pirmosius savo patiekalus močiutės virtuvėje. Nuo tada pamažu jis kopė kulinarijos subtilybių pažinimo laiptais, o sulaukęs 15, jaunasis šefas jau aptarnavo banketus. Po vienu iš jų sulaukė inspektorių dėmesio. Rokas neslėpė, netikėtas inspektorių vizitas paskatino žengti stiprų žingsnį verslo pasaulyje. Ir paruošiu 15 metų savo pirmą degustacinę vakarienę, tai visa buvo veikla nelegali, tiesiog namuose ruošdavau ir kažkur išveždavau, kažką padarydavau. Po šitos degustacinės vakarienės, kurią suorganizavau, gavau tokį kaip skundą, kaip pastebėjimą, kad Rokai, arba tu tvarkaisi, arba tu turi užsidaryti. Na ir ką, turėjau susitvarkyti, tai per porą mėnesių atsidariau savo pirmąją virtuvę, tai buvo, buvo toksai mažytė virtuvytė prie namų ūkiniam pastate ir iš ten veždavom banketus pirmosius. Kadangi išsiplėtė tą gamybą, atsirado tų banketų, užsireikė darbuotojų, tai reikia atidarinėti įmonę. Atidarinėti įmonę gali tik tai pilnametis žmogus. Na, man 16 aš atidarinėti negaliu. Sužinojau tokį variantą, kad galima gauti emancipaciją, pilnametystę, tai teismo keliu galima prisiteisti. Na, aš šitą kelią sugalvojau eiti. Na tai ką, 16 metų susirinkęs ten dokumentų krūvą ir eidamas į teismą su savo advokate, prisiteisiu savo pilnametystę. Wow. Prisiteisęs pilnametystę, netrukus virtuvės šefas Rokas gavo pasiūlymą atidaryti savo virtuvę Taujėnų dvare. Ir gaunu pasiūlymą. Na tai įsivaizduokit, irgi vaikas apsimti Taujėnų dvaro restoraną. Na, Taujėnų dvaras iš senų laikų, jis buvo toksai, sakykim, vienas iš žinomiausių dvarų, tai jis patenka visada į dvarų penketuką. Tai buvo taip pat irgi labai didelis iššūkis, nes reikėjo atidarinėti greitai. Nebuvo baimės jausmo, vis dėlto turiu galvoje pasitikėjimo savimi, kad aš tikrai galėsiu tai padaryti, o jeigu nepasiseks, dvejonių. Na, įsivaizduokit,
kai ateina kažkoks, tai mane vadindavo piemuo, ateina čia kažkoks piemuo ir pradeda lysti ir atiminėja klientus. Tai vat buvo toksai, na, turbūt ta skura vadinama ir atsirado iš to, iš tų visų skundų ir iš tų visų tokių nutikimų. Tai va tada ir tu pradedi nebebijoti nieko. Nes, nu, aš ir realiai pradėjau nuo to pirmojo skundo. Jeigu ne tas pirmasis skundas, aš net nežinau, kas man jį parašė ir dėl ko aš jį gavau, bet jeigu ne jisai, aš dabar tam žmogui su mielu noru padėkočiau. Aš gal iki dabar dar būčiau dirbęs toj mažoj virtuvytį nelegaliai. Tai kartais yra labai gerai toks spyris į priekį, bet, ta prasme, arba, ir tada pasirenki. Vėliau sekė ir kiti du restoranai. Automagistralija Ukmergės rajone ir Anykščiuose. Roko teigimu, jam labai padėjo jaunatviškas maksimalizmas, kuris puikiai suderinamas su verslumu. Roko virtuvės įkūrėjas pats gamina ir kuria patiklus, vadovauja dideliam kolektyvui. Beje, Rokas pasakoja, jog turint tiek darbo ir atsakomybės, dažnai tenka spręsti netikėtai iškilusias problemas. Didžiausi kuriozai, kurie buvo atsitikę tavo virtuvėje. Ojei. Įsivaizduokit, pas mus virtuvėje yra 3 konvekcinės krosnės. Jos visą dieną nuo ryto iki vakaro jos yra pilnai užimtos ir kepa. Na ir tarkim, ten liko iškepti, atsimenu, kažkokios žuvis kažkokios, ar ten tyriniai žuvies, man atrodo. Ir aš pasilikau juos naktį, nes likau su padavėjais budėti kartu bare, nes administracija jau buvo išvažiavus. Ir aš sudėjau kepti tuos tyrinus. Nuėjau į kabinetą, pas mane kabinete yra sėdmaišis. Aš ant to sėdmaišio, aišku, prisnūdau, nes trečia buvo para prie miego. O žuvis kepa, prabundu ryte, 6 valandas, o žuvies angliu. Tiesiog bandai išsisukti iš visų situacijų, nes, na, o paskui labai smagu, tu susėdi su kolektyvo ar tiesiog atsistoji greitai išgerti kavytės po darbo ir apšneki ir prisimeni, kaip smagiai praleidom dieną. Nepaisant įtempto verslininko darbo, Rokas Galvonas sustoti nežada. Artimiausiu metu vaikinas planuoja atidaryti dar vieną restoraną. Tavo tolimesni planai. Yra 3 restoranai. Kokios tavo ambicijos į ateitį? Na, iš tikrųjų, planų yra įvairių. Neužilgo atsidarys dar vieną kavinukę, o tikėkimės, kad neužilgo pasimatysim ir didžiuosiuose miestuose. Turi tokią svajonę, o kaip jinai pasiseks tą svajonę, matysim. O reklamos matysite. Metusi muzikinės grupės vadybininkės darbą, Agnė tapo zumbos trenerė Kauno rajone. Į antrą kartą aš gaučiau galimybę vėl turėti merginų grupę, tai aš gal būčiau šiek tiek griežtesnė. Martino ir jo akordeono tandemas pavergė visą pasaulį. Nes žinot, ko jie paprašė princas manęs, kad aš pagročiau kažką lietuviško. Antrasis mūsų pasakojimas apie zumbo šokių trenerę. Kauno rajone Akademijos miestelyje šokių ritmu gyvena Aistė Ežerskė. Mergina gali pasigirti itin spalvingų gyvenimų. Pradėjusi šokti nuo 6 metukų, Aistė pamažu pamilo ne tik šokius. Aktyvi, charizmatiška mergina dirbo ir fotomodeliu. Beje, Aistė yra papuošusi ne vieno žurnalo viršelį, dalyvavusi televizijos laidose, įvairiuose grožio konkursuose, Miss Stilius, Miss Laikinoji Sostinė, o Miss Ponia 2012 metais laimėjo Miss Foto nominaciją. Prieš 7 metus mergina gavo pasiūlymą, kuris apvertė gyvenimą aukštyn kojomis. Čia man buvo didžiausias iššūkis mano gyvenime, kad aš nežinau tuo momentu, kaip aš jį priėmiau. Dabar aš pati dabar sėdžiu ir pati mastau. Sutikau, nes gal man patiko ta veikla, mane domino pramogų pasaulis, muzika, šokiai, dar buvau to nebandžiusi su dainavimu. Aistė pasakoja, jog jai niekada nebuvo svetimas pramogų verslas, o scena taip pat yra artima ir sava. Tačiau šokis visuomet ėjo greta. Kartu išvykusi šokti į populiarų prancūzijos klubą, lietuvaitė susipažino su garsiu reperiu, kuris kartu su savo prodiuseriu pasiūlė jai prisidėti prie naujos merginų grupės įkūrimo Lietuvoje. Tai yra žymus gan Bigali, jisai yra iš Amerikos, iš Niujorko kilęs, bet jisai daug metų jau gyvena Prancūzijoje, Paryžiuje. Iš karto buvo konceptas aiškus, 5 gražios Lietuvos merginos, ar tavo buvo idėja, tau buvo duota laisvė rinktis merginas?
skaičių merginų buvo, jie planavo apie 4-5. Bet viskas priklausė, kaip mes rasim, nes mes akcentavome į merginos, kurios turi tikrai stiprius ir gerus balsus. Ir eigoje mes darėm atranką. Tai buvo Vilniuje, Kaune, Klaipėdoje. Ko lietuvė skiriasi nuo kitų? Aš manau, kad tinkamu laiku ir tinkamoje vietoje aš buvau. Ir taip gavosi, kad aš buvau ne tik viena, bet ir buvo dar su manim keletą irgi merginų. Ir mes buvom visos gan įdomios ir skirtingų išvaizdų. Ir jiems turbūt pasirodė, kad nu, kodėlgi nepabandžius iš kitos šalies. Tai manau, kad tiesiog ir jam pačiam buvo iššūkis tai pabandyti. Aistė pasakoja, jo grupės vadybininkės pareigos buvo nelengvos. Bet kartu tai ir daug emocijų keliantis iššūkis. Glam grupės merginoms dainas kurdavo reperis Big Ali. Įrašai ir klipų filmavimai lietuvaitėms vykdavo Prancūzijoje. Sunkiausias darbas ne tik kalinančios repeticijos bei vadybiniai iššūkiai Lietuvoje ir Prancūzijoje, bet ir skirtingi merginų charakteriai. Į antrą kartą aš gaučiau galimybę vėl turėti merginų grupę, tai aš gal būčiau šiek tiek griežtesnė ir neduočiau pasirinkimo. Arba, sakyčiau, tiesiai šviesiai. Taip darom ir viskas, nes aš leisdavau joms gal pasirinkti, taikydavausi ir visa kita. Tiesiog man trūko patirties gal. Kuo daugiau tų panelių, tuo daugiau nuomonių ir vis sunkiau dirbti. Tai gal aš realiai palikčiau kokias 3. 3 metus Aistės Ežerskės vadovaujama merginų grupė Glam yra išleidusi albumą, įrašiusi keletą klipų, dalyvavusi net Eurovizijos atrankoje. Deja, Aistė su merginomis pasuko skirtingais keliais. Jaučiasi iš tavęs, kad tau kelia gerus sentimentus. Aš nemeluosiu, aš jų muziką klausant, man šiurpai bėga. Ar neliūdna, kad tai... Ne, kodėl liūdna? Ne, tai yra gražus prisiminimas. Liūdna tai ne... Bet aš turiu dabar savo veiklos, tai iš tikro liūdėti nėra kada. O gal iš tikro ašara būtų dulieta dėl to, kad gal norėčiau dar sugražinti laiką pabūti su kolektyvu, pakeliauti. Tai tikrai ir Paryžiui pabūti, ir pamatyti, ir gerai laiką praleisti. Aktyvi Akademijos miestelio bendruomenės narė Aistė Ežerskė niekur nepasitraukė nuo scenos. Šiandien mergina profesionali šokių mokytoja. Aistė kuria teatralizuotus šokius, įvairius pasirodymus suaugusiems, vaikams ir dainuojančioms grupėms. Veda sveikatingumo treniruotės bei zumbos treniruotės vaikams. Kaip atsitiko, kad po šito va, tokio projekto tu sugalvojai atrasti save visiškai kitam amplua, pradėjai šokti zumbą ir netgi mokyti moteris to? Prieš 4 metus jau į treniruotę zumbo ir tiesiog aš taip žiūriu, kaip jinai šoka trenerė. Aš pagalvojau, kad nu, aš vis tiek turiu grįžti į šokius, nes, nu, nes aš manau, kad nu šokis gyveno manyje. Ir aš pasieškojau, išvykau į Latviją, baigiau zumbas kursų šokių, įgijau licenciją ir pradėjau pirmą sezoną mokyti vesti treniruotės moterim, bet man vis tiek kažko trūko. Tada man kirbėjo dar viena mintis, o jeigu aš pasibaigčiau vaikus dar zumbą, kids irgi mokinti, tai vėl susiradau kursus, bet jie buvo Lietuvoje. Aš juos vėl apsigyniau, įsilaikiau ir antrą sezoną aš startavau su vaikų zumba. Tai jie papildo mane, aišku, ir pavargsti nuo to, bet tiesiog gal pailsi ir vėl jų pasilgsti ir vėl toliau eini. Trečiasis mūsų pasakojimas apie vieną geriausių pasaulio akordionistų. Goda lankosi Vilniaus įrašų studijoje, kurioje savo muziką įrašinėja vienas garsiausių Lietuvos akordionistų Martynas Levickis. Specialiai pabaigiau mažorą. Labas. Labas. Mua. Originalūs autoriniai projektai, vadovavimas orkestrui, muzikos įrašai, pasiruošimas koncertiniam turui Lietuvoje per didžiausias arenas ir nesibaigiančios kelionės po pasaulį. Taip atrodo akordiono ambasadriaus Martyno Levickio kasdienybė. Atlikėjo muziką pavergė klausytojų širdis ir priverčia iš naujo atrasti emocingą ir išraiškingą akordiono muzikos skambesį bei plačias instrumento galimybes. Tai
iš tikrųjų, aš galiu save vadinti ypač laimingu žmogumi, nes aš gyvenu savo svajonę. Ir tai nereiškia, kad mano gyvenimas yra labai lengvas ir vien rožėmis klotas. Tikrai ne. Iš tikrųjų, kiekviena diena yra iššūkis. Iššūkis savo pačiam visų pirma. Nes tu turi atitikti savo paties standartą, savo paties kritiką turi pereiti. Tai yra, taip. Ir ta kiekviena diena tampa iš dalies vis sunkesnė su metais, su kiekviena diena. Bet tuo pačiu ir tas apdovanojimas, nežinau kaip čia iš anglių kalbos verčių, tai ką tu gauni atgal, koncertuodamas, sulaukdamas žmonių reakcijos, keliaudamas, pažindamas pasaulį kartu su savo atliekama muzika, tai yra neįkainojama. Akordionistas Martynas Levickis baigė mokslus Londono karališkoje muzikos akademijoje. Vėliau studijas tęsė Ispanijoje, kur aukštojoje baskų muzikos mokykloje įgijo magistro laipsnį. Atlikėjas yra pelnęs daugiau kaip 30 tarptautinių apdovanojimų. O 2013 metais išleistas jo albumas iš karto atsidūrė Didžiosios Britanijos geriausių klasikinės muzikos albumų sąrašo viršūnėje. Martynai, kaip gimė meilė muzikai tau? Pati pradžia, tai buvo, ko gero, aš dar net 3 metų neturėjau ir barbenau pirštis į stalą ir sakiau savo šeimai, kad aš noriu groti fortepijonu. Tą inspiraciją mačiau tiesiog televizoriuje, kaip kažkas grojo fortepijonu, nes namie nebuvo tokio instrumento, tai aš pasinaudojau stalu. Ta mano šeimyna susižiūrėjo ir nusprendė, kad tam vaikiui reikia kažką įduoti į rankas, kad jis pabandytų pamuzikuoti. Tai taip jau 3 metų būdamas aš gavau dovanų mažą tokį vaikišką akordionėlį iš savo krikštatėvę ir pradėjau jo groti. Taip akordionas tapo neatsiejama Martyno gyvenimo dalis. O 2010 metais Kroatijoje, Varaždine vykusime akordionisto konkurse Kaup Modiale, Martynui atiteko pirmoji vieta ir pasaulio čempiono vardas klavišinio akordiono kategorijoje. Beje, Martynas tapo pirmoju akordionistu pasaulyje, pasirašiusiu sutartį su prestižinė leidybinė kompanija Universal Music. Atlikėjo talentą pastebėjo ir britų karališkoji šeima. Su Martynu susipažinti panoro princas Šalzas su žmona Kamila. Iš tikrųjų yra ekskluzyvas, nes ne kiekvienam tokiam jaunam muzikantui tenka tokia garbė, kad pas juos į repeticijos studiją ateitų princas su žmona. Tai apie tai aš žinojau 2 savaitės iki jų atvykimo. Buvo pranešta, kad tai yra absoliučiai slapta informacija, atsiųstas tam tikras protokolas, ką galima, ko negalima daryti prieš karališkosios šeimos atstovus. Tai aišku, kad įtampos buvo labai daug, jau žinant, kad čia yra ta diena ir aš dabar čia repetuoju ir jie jau kažkur čia vaikštų tame pastate ir jie tu ateis čia tavęs pasiklausyti. Ir tai vyksta. Ir tada viskas taip subliūkšta, nes jie tokie, nežinau, banalu gal sakyti, jie tokie paprasti žmonės. Nu, jie tikrai nepaprasti žmonės, jie karaliai, princai, jie gyvena rūmose, pilyse, jų visai kitoks gyvenimo stilius būdas ir nežinau, viskas pas juos ko gero yra kitaip, bet vien pamačius tų žmonių šypseną ir tą tokį, sakyčiau, nuoširdų, tikrai labai nuoširdų, šiltą susidomėjimą manimi, mano šalimi, nes žinot, ko jie paprašė princas manęs, kad aš pagročiau kažką lietuviško. Kaip tik labai džiaugiausi tokio aprašymo, nes esu sukūręs keletą lietuvių liaudės dainų aranžuočių akordeonui ir aš pagrojau vieną iš jų. Tai žinoma, kad jam labai patiko. Martyno ir jo akordeono tandemas pavergė ne tik karališkąją šeimą, bet ir žiūrovų širdis net 35 pasaulio valstybėse. Vos 29 metų vaikinui teko koncertuoti daugiau nei pusėje Europos valstybių. Daugelyje net po keletą ar 14 kartų. Šlovės sulaukė ir tokiuose egzotiniuose kraštuose kaip Pietų Korėja, Japonija, Singapūras ar Hongkongas. Martynas prisiminė, jog po varginančių kelionių kartą net užmigo prieš koncertą Amerikoje. Tai iš tikrųjų gėdingas atsiminimas, bet jeigu detaliau žvelgti į tai, tai aš buvau tik ką nusileidęs St. Louis'e, buvo labai ilga kelionė iš Vilniaus į Kopenhagą, iš Kopenhagos į Čikagą, iš Čikagos į St. Louis'e. Tai labai ilga kelionė, labai varginanti kelionė ir aš atsidūriau jau koncerto scenos užkulsiuose ir ten laukiau savo eilės, nes aš nepradėjau koncerto. Ir belaukdamas tos eilės, aš sugebėjau tiesiog užmigti ant medinės kėdės. Tai buvo net neminkštas kažkoks patalas ar kažkas. Aš tiesiog sėdėdamas labai ramiai medinės, labai nepatogios kėdės, užmigau. Taip suknibau.
Ir staiga prie manęs prieina koncerto garso režisierius, inžinierius, kuris tvarko visus laidus ir mikrofonus, ar ne, tai už pečių purto ir sako, laikas tau į sceną. O aš buvau jau taip atsijungęs, kad man bene pusę minutės užtruko suvokti iš vis, kur aš esu, kas aš esu, kas tie žmonės čia aplinkui lakstantis panikoje ir šaukiantis, kad man kažkur reikia eiti. Ir aš staiga išgirstu tą muziką iš toli, toli, toli ten kažkur scenoje. Taigi mano kūrinys, man reikia groti. Bet dėja aš jau jį nebesuspėjau. Bet kaip sakau, tai buvo iš tikrųjų pamoka visam gyvenimui. Akordeono virtuozas Martynas grojo tokiuose prestižinėse pasaulio koncertų salėse kaip Royal Albert Hall, Royal Festival Hall, koncertavo su BBC, Birmingamo ir kitais simfoniniais orkestrais. O 2015 metais Martynas įkūrė kamerinį orkestrą Mikro Orkestrą, su kuriuo iki šiol rengia programas ir koncertuoja. Tavo asmeninis orkestras. Papasakok plačiau apie jį, papasakok, kaip atsirinkai būtent tuos žmonės ir kaip tau sekasi su jais dirbti. Iš tikrųjų labai gražus ir toks įpareigojantis titulas, asmeninis orkestras. Taip. Ačiū Goda, džiaugiuosi, kad taip įvardijai. Iš dalies taip ir jaučiuosi, kaip tai būtų mano asmeninis orkestras, nes taip, viskas prasidėjo mano galvoje, tai buvo mano idėja. Nuo mažos kruopelytės viskas virto į tai, kad šiandien mes turime 20-30 žmonių priklausančių tam orkestrui. Tad sakome, iki pasimatymo. Jau kitą šeštadienį tuo pačiu laiku per Lietuvos ryto televiziją. Visas laidos įsimintiniausias akimirkas sekite Godos Alijevos Instagram paskyroje.